Thank you.
Labas vakaras, draugai. Taip, matau, čia atrie aktyvus. Sveiki visi. Antradienis, žinovų klubas vėl eteryje. Žinovų klubo vedėjas, žaidimo vedėjas, aš Justinas Kupstas jau čia. Matau, kad mūsų draugė Čiliganka padeda visiems kitiems prisijungti. Tai tie, kas to dar nepadarėte, drąsiai keliaukite www.kahoot.it. Ten suveskite kodą 5898373 ir jūs jau žaidime. Šiandien turime jau ketvirtąjį žinovų klubo žaidimą. Tas labai džiugina, kad jūs skleidžiate gerą žinią apie šį žaidimą ir kad jūsų žaidėjų skaičius kol kas nekrinta, o po truputėlį auga. Bent jau mes taip tikimės. Gaunam jūsų pastabas, gaunam gražius žodžius ir tai yra labai malonu. Todėl aš norėčiau tie, kurie yra prisijungę į čatą, kad parašytų, jog viską girdi, viską mato, jog muzika foninė ne per garsi, nes kalbu, o nieks nieko nedaro. Ir standartiškai startuosim, viską girdim, viskas matom, viskas šiki. O, šiandien čaterių, daugiau viskas awesome. Taip, panašu, kad onlaininiai žaidimai grįžta į Lietuvos padangės ir ne tik į Lietuvos. Šiandien mačiau bent jau iš Islandijos yra prisijungęs vienas žaidėjas. Tai tų žaidimų tik daugės, mačiau jau ir kiti kolegos po truputėlį ruošia dirvą ir tikrai pasirinkimo bus daug. Žinovų klubo išskirtinumas tas, kad tai yra senas, geras žaidimas, kuris yra nemokamas, nes knygynų tinklas Vaga, kultūros, Lietuvos kultūros taryba šiek tiek dengia visas išlaidas susijusius su žaidimu ir mes jau galime tai leisti. Be kita ko, mūsų prizai yra vieni iš geriausių, nes jūs gaunate knygas, o knyga, kaip žinia, yra labai vertingas prizas. Klausimas iš karto, kiek lago šiandien bus. Oi, lago, kiek jūs čia prikursite, tiek bus. Kol kas man rodo 3 sekundės, 3,5 sekundės. Tai viskas priklauso nuo to, kaip veiks jūsų internetai. Ar pas mus netrenks koksai nors žaibas į mano darbo mini studiją ir ar neturėsime trikdžių, bet kol kas panašu, kad viskas gerai. Registruokitės, junkitės, startuosime tradiciškai 19.10, todėl laiko yra, dar galite spėti užsikaisti arbatos. Na, o šiandien, kas laukia mūsų šiandien, tradiciškai 4 turai. Pirmasis iš jų bus apie Lietuvą, antrajame ture turėsime svečią, turą literatūra. Turas literatūra, šį turą, šiam turui klausimus paruošė Vagos knygyno vyr redaktorė ir vertėja Agnė Puzauskaitė, todėl daug įdomiausių klausimų iš literatūros srities jūs išgirsite. Trečiajame ture po pertraukos sužaisime klausimus apie geografiją ir istoriją šiek tiek. Na ir finišuosime su įvairiais klausimais iš viso plačio pasaulio, iš viso gyvenimo. Kol kas nėra klausimų, nėra lago, viskas yra gerai. Ši savaitė Lietuva įdomi, Lietuvoje svečiuosi Prancūzijos prezidentas. Kas sekate įvykius, matėte, kaip ten jam šauniai sekasi, kaip jisai skanauja lietuviškus patiekalus. Be kita ko, rytoj, poryt jau šoksime į antrąjį rudens mėnesį, tai labai greitai atrodo rugsėjais tik prasidėjo, o mes jau tuoj džiaugsimės antruoju rudens mėnesiu. Šiandien, be abejonės, apdovanosime tris pačiausias komandas, pirmoji vieta džiaugsis net trimis knygomis, štai iš karto Rita klausė. Tai pirmoji vieta džiaugsis trimis knygomis, antroji vieta dviejomis knygomis, trečioje vietoje likęs žaidėjas ar žaidėja gaus vieną knygą. Na ir kita bonusinė papildoma vieta, kuri taipogi gaus vieną knygą iš knygynų tinklo Vaga, tai lai lieka 50, panašu, kad perkopėm 50 žaidėjų ribą. Tai tie, kas netaiko į top 3, taikykit į 50-ąją vietą ir likę toje vietoje nepamirškite pasidaryti ekrano nuotraukas ir iš karto gausite knygą. Tai prašykite, visi nugalėtojai rašykite projektai etavaga.lt ir bus jums viskas papasakota, kaip galite atsimti knygas. Četeriai, kurie yra prisijungę ir kurie komentuoja, būtinai rašykite, jeigu turite laiko, man iš karto yra linksmiau. Kalbėjau čia praeitą savaitę su vienais žaidėjais, sakė, 30 sekundžių, kai lagas yra 3-4 sekundės, yra pakankamas laikas atsakyti į klausimą ir netgi jeigu yra galimybė, galima paguglinti, tai mes jau apie tai kalbėjome. Netoleruojame tokių dalykų, bet žinome, mes visų jūsų nesužiūrėsime, nors matau kažkas sausainį valgo.
bet mes rekomenduojame, kad nedarytumėte to. Čia susirenkam vieną valandą gerai ir smagiai praleisti laiko, sužinoti naujų dalykų ir tuo pačiu išbandyti jūsų jėgas. Turime pasiūlymų iš šeterių, ar negeriau būtų apdovanoti kokią 10 vietą, kad būtų stimulas stengtis. 10 vieta irgi nebloga. Mes pasitarsime su kolektyvu, galbūt ateityje mes galėsime išskirti daugiau prizinių pozicijų, kad jūsų daugiau galėtų džiaugtis. Bet aš manau, galim užsibrėžti savo tikslą, tada jūs pasikvieskite bent po vieną papildomą draugą į žaidimą ir kai mūsų žaidėjų skaičius perkops 100, mes galėsime įsivesti dar vieną papildomą vietą, kuri taipogi bus prizinė. Vieną tada taikysim arčiau top 3, o kitą šiek tiek toliau, tai per viduriuką tarp 100 ir tarp 20 tame ruože. Iš karto klausimas iš šeterių, ar bus pertrauka, jeigu bus po kurio klausimo, pertrauka bus, standartiškai pertrauka jūsų prašymu yra daroma po 2 turų, po 14 klausimų, tai šiuo atveju po literatūros turo, pertrauka truks 5 minutes, tai tie, kas planuojatės kažką tai per jas nuveikti, drąsiai galite pasižymėti į momentą, apie pertrauką žinoma bus pranešta, tiem, kam pertrauka nereikalinga, galėsite tiesiog pasėdėti ir paklausyti ramios, geros džiazo muzikos. Ir taip, neužilgo startuosim, jeigu dar turite klausimų, žinoma, rašykite. Šiandien klausimai, manęs visada klausia prie žaidimus, ar bus sunkus, ar lengvi klausimai. Tai šiandien klausimai tokie vidutiniai, sakyčiau, bus kažkiek tai pamąstymui, kažkiek tai žinojimui. Kiekviename etape mažiausiai vienas klausimas bus vertas 2 taškų, tai jau kai bus ženkliukas, kad taškai yra dvigubinami, tai stenkitės atsakyti kaip įmanoma greičiau, kokiu būdu jūs gausite daugiau taškų. O kaip sekasi iš karto klausia, ne 2 taškų, o 2, taip, 2 taškai, čia Liganka, atsiprašau, kaip šaunu, kad tu mane pataisai, praeitą savaitę tavęs nebuvo. Ir niekas netvarkė 4 reikalų. 2 taškai būtų mažoka, taip, ir be kita ko jūs daugiau taškų galite gauti atsakant kelis klausimus iš eilės, tai vėlgi yra svarbu, tie, kas žaidžia ne pirmus kartus, tikrai žino, yra susidarę savo strategiją. Kiti atsitiktinai renkasi spalvas, vieni spaudžia žalį viename klausime, kitame geltoną ir paskui raudoną, taip besididžiuodami, kad jiems pavyko sudėti Lietuvos vėliavą, nepaisant to, kad tie pasirinkti atsakymai buvo neteisingi. O ką čia dar jums papasakoti? Tiem, kam nepavyksta prisijungti, kažkas, kas žiūrite transliaciją, nes žinau, yra tokių, stebi transliaciją ir galvoja, ai, čia dar imti telefoną, kažkur kažką tai prisijunginėti, ne mano nosiai, per sunku, tai aš rekomenduoju pabandyti. Tai tikrai nėra sudėtinga, tiesiog įrašote savo interneto naršyklėje kahoot.kt, įvedate kodą, pasirašote savo žaidėjo vardą ir jūs jau žaidime. Tai tiek žinių, va čia tas šiandien užė, panašu, kad bus linksma. Vienas istorinis onlaininių žaidimų žaidėjas, tiksliau Katinantinas, kažkodėl tai yra pradingęs, tai aš labai tikiuosi, kad atšalus orams pasirodys ir tas mūsų legendinis žaidėjas. O šiandien mes startuosime. Tuoj pat startuosime, turime kol kas sąraše 67 žaidėjus. Visiems linkiu sėkmės. Pirmajame etape apie Lietuvą jūsų laukia 7 klausimai. Būkite budrus, parodykite, kas sugebate. Tie, kas pavėluos prisijungti į žaidimą, tą padaryti galite viso žaidimo eigoje. Mes žaidimo neužrakiname, kodą jūs matysite apačioje. Todėl tikrai, tikrai galit prisijungti. Taip, Katinantinas laukia spalio mėnesio. O tie, kas mėgsta knygas, aš manau, jau matė, kad knygyno tinklas Vaga dabar turi daug visokiausių nuolaidų knygoms, tai galite drąsiai jomis pasinaudoti. Ir artėjant šaltiems rudens vakarams, kai nėra ką veikti, galėsite turėti savo šalia lovos, šalia rašomojo stalo knygą, kurią perskaitę įgysite žinių ir žinovų klube galėsite surinkti dar daugiau taškų. Aš manau, galime pradėti. Rita išsigando, kad karantiną prognozuoja. Ne, neprognozuoja karantino. Mes turėjom tokį super žaidėją Katinantiną, kuris žaidė visus įmanomus online lietuviškus žaidimus. Ir trūksta jo. Trūksta. Aš labai tikiuosi, kad jis grįš.
Taip, tai draugai, spaudžiu startą. Tikiuosi, kad visi kas spėjo ir kas norėjo prisijungė. Ketvirtasis žinovų klubo žaidimas. Jie tu atrodo, ką tik startavome, o jau ketvirtas žaidimas. Pirmas turas apie Lietuvą ir 7 klausimai apie ją tuoj pat pasirodys jūsų ekranuose. Vakarienę tikiuosi pavalgėte, nes pirmas klausimas apie maistą. Važiuojam. Šis senovinis patiekalas žinomas ne tik Lietuvoje, bet ir Latvijoje. Ten jis vadinamas baltai sviests. O kaip tai vadiname mes? Kanapinė, kastinys, kraujiniai vėdarai ar skryliai? Taip, pilasi atsakymai kaip iš gausybės rago. Aš pamiršau Kahuto muzikytę, kuri mums suteikė azartą. Užsidedame Kahutą, pasakykite ar ne per garsiai. Paskutinės 2 sekundės. Dabar jau galėsite įvertinti, ar yra vėlavimas ar nėra. Ir čia matome krūvą teisingo atsakymų. 58 žaidėjai pasirinko kastinį ir jie yra visiškai teisūs, nes būtent apie šį patiekalą čia buvo kalbėta. Latvijoje šis patiekalas vadinamas baltai sviests ir čia mes galime pasižiūrėti pirmąjį top trejetuką. LG FKZ, Donatas, Melija, Dita ir Ažuolas. Matome vieną kitą matytą niką, visi kiti naujokai. Bent jau šiame sąraše arba kaskart vis keičiate savo pavadinimus. Važiuosime toliau. Nuo maisto prie pinigų. Netaip sukalbėjau. Koks gyvūnas buvo pavaizduotas ant paties smulkiausio Lietuvos laikinojo pinigo talono? Driežas, kiaunė, garnys ar briedis? Ant vienetuko. Pats smulkiausias pinigas tuo metu buvo vienetas, vienas talonas. Kas atsimena tuos senus gerus laikus? Praeitą kartą aiškiname žaidėjų amžių, tai pagal tą amžiaus išsidėstymą, manau, nedidelė dalis žaidėjų turėtų atsiminti tą laiką, kai buvo atsiskaitoma talonais. Bet tie, kas atsimena arba kas yra skaitę, tikrai gali rinktis vieną iš šių 4 gyvūnų. Ir dėmesį į ekranus. O, matome įdomų jūsų atsakymų išsidėstymą. Driežas buvo teisingas atsakymas. 23 žaidėjai rinkosi šį variantą. Nemaža dalis rinkosi briedinė, 16 žaidėjų. Tai briedis buvo pavaizduotas M50-uko. Jeigu ateičiai, kada išpultų toks klausimas, kiaunė rinkosi 15 žaidėjai, 15 ant 15-uko buvo nupiešta kiaunė, jeigu aš gerai pamenu, kiaunė buvo ant 10-uko nupiešta, kaip aš taip skalbėjau. Garnys, jeigu kalbant apie garnį, garnys buvo ant 3-uko, tai va tokia gyvūnų rikiuotė, žiūrim jūsų. Rikiuotė LG FKZ, puikiai žaidžia kol kas, nepaleidžia pirmosios vietos, Mikas antroje, Ritsi yra trečioje vietoje, tai iš šeto Rita greičiausiai persikelia iš karto į top 3-uką. Na ir Ragana su Vagimantu kol kas braunasi link top trejeto. Taip, ką čia atrė, jeigu turėjai briedį, tai jau buvai briedis. Panašiai, su 50 talonų tais laikais, aš manau, galėjai sau leisti. Gal ne briedį nusipirti, bet tikrai galėjai sau leisti nemažai. Ta proga, verčiu trečiąjį klausimą, dėmesį į ekranus, gerbėmieji. Koks Lietuvos rajonas paryškintas šiame Lietuvos žemėlapyje? Marijampolė, Alytus, Prienai ar Kaišiadorių? Kurio rajono savivaldybė paryškinta žaliau? Apšaudyta. Ir kuris teisingas atsakymas šiuo atveju? Prienai. Visiškai teisingai pasirinko 46 žaidėjai. Dalis rinkosi Alytų arba Kaišiadorys. Tie rajonai taipogi yra šalia Prienų, bet jų pasirinkimas jums taškų dėja netnešė. Žiūrime jūsų rezultatus. Tai LG FKZ buvo išstumtas iš pirmosios vietos. Mikas aplenkė jį. Ritsi vis dar laikosi trečioje vietoje.
Ragana, štai puola į ketvirtą ir Justė penktoje. Čiliganka komentuoja, kad lagas šiandien viso labo 2 sekundės, tai gyventi galima. Taip, Čiliganka galima. Čia buvo vienas kartas, aš neatsimenu, ar tu žaidėjai ar ne, kai mes turėjom didelį lagą apie 10 sekundžių. Bet jau išsiaiškinom, bent aš taip nusprendžiau, kad tai greičiausiai buvo visos Lietuvos problema interneto. Šiuo atveju džiaugiamės, kad lagas yra, vėlavimas yra nedidelis. Ir su dideliu džiaugsmu verčiu jums dar vieną klausimą. Didžiausias pagal gyventojų skaičių yra Aukštaitijos miestas yra Panevėžys. Jums reikia įvardinti, koks miestas pagal šį kriterijų yra antrasis. Kėdainiai, Jonava, Ukmergė ar Utena? Didžiausias pagal gyventojų skaičių Aukštaitijos. Čia mes tik kalbam apie Aukštaitiją, miestas yra Panevėžys. O koks miestas pagal šį kriterijų yra antrasis? Taip, matome specialistų daug. Labai įdomu, ar perkandote šį klausimą ir ar pasirinkote teisingai. 35 žaidėjai pasirinko Jonavą ir jie trina rankomis, nes būtent pagal šį kriterijų 2020 metų duomenis Panevėžyje gyvena 85 tūkstančiai, Jonavoje 26, Utenoje 25, Kėdainiuose 22 tūkstančiai, tai antras miestas gaunasi Jonava. Plojam rankom tiems, kurie atsakė teisingai, žiūrim jūsų išsidėstymą. Štai Justė iš penktos vietos kyla į pirmąją poziciją, Mikas nustumtas į antrąją vietą, LG FKZ kol kas po truputėlį yra remiamas į topo apačią. Linkiu nepasiduoti. Linkiu sėkmės, viskas tik prieš akį, o aš tuo tarpu verčiu penktąjį klausimą, kuris bus vertas 2 taškų. Čia reikės jums sudėlioti dėlionę. Gerbiamieji, sudėliokite šiuos Lietuvos ežerus nuo mažiausio iki didžiausio. Matome Lūkstą, Dusę, Asvėją ir Metelį. Sudėliokite juos nuo mažiausio iki didžiausio, kalbant apie plotą. Sudėlioję nepamirškite apačioje paspausti to užtvirtinančio mygtuko, nes jeigu jo nepaspausite, jūsų atsakymas sistemoje nebus užskaitytas. Taip, dėlionės yra vienas iš sunkesnių klausimų, nes reikia ne tik pasirinkti spalvą, reikia sudėti viską taip, kaip priklauso ir jeigu bent vieną poziciją jūs praleidžiate arba padedate ne į tą vietą, taškų dėje jūs negaunate. Šiuo atveju mažiausias šiame sąraše ežeras užima 978 hektarus maždaug, o didžiausias užima 2334 hektarus. Ir dėmesio į ekranus. Viso labo 7 procentai žaidėjai sudėjo teisingai. Dusė iš šių yra didžiausias, bet aš matau jau sistemos klaidą, kad čia yra sudėta nuo didžiausio iki mažiausio, o klausime buvo prašyta nuo mažiausio iki didžiausio. Ir dabar pasipils akmenys į mūsų daržą, kur nesužiūrėtas klausimas ir čia panašu, kad labai daug kas gal nepyks, aš labai tikiuosi. Mes duosim redaktoriam velnių, arba redaktoriai mums duos velnių, bet taip, mūsų sąžinės šienais nėra. Turėjo viskas dėliotis taip, Asvėja, Lūkstas, Metelys ir Dusė. Dusė šiuo atveju yra didžiausias ežeras, Metelys šiame sąraše yra antras, toliau seka Lūkstas ir Asvėja, apie kurią aš ir kalbėjau, kuri užima 978 hektarus. Tai dovanokite tie 7 procentai, kuriem kažkodėl tai pavyko sudėti, o tiem, kurie nepavyko, tai nepavyko. Žiūrim trejetą, turim pokyčių ir tie išstumtie iš to pagreičiausiai dabar čia labiausiai los ant mūsų, bet jūs te laikosi tvirtai. Irgi atsiduria antroje vietoje, Vio trečioje, Musė ketvirtoje, Mikas penktoje vietoje. Draugai, niekas neprarasta, viskas prieš akį. Dar 2 klausimai apie jūsų mylimą Lietuva. Važiuojam toliau.
Lapėje įmontuota plieninė širdis. Tai kapsulė, kurioje iškalti palinkėjimai ateities kartoms. Įvardinkite, kuriame mieste yra ši lapė - Panevėžyje, Ukmergėje, Šiauliuose ar Švėkšnoje. Gal kas turit nuotrauką su šia lapės skulptūra? Prie vieno ežero viename mieste autorius Vilius Uronas pastatė štai šią skulptūrą. Skulptūra beje sveria apie 7 tonas. O jos viduje yra kapsulė, kur palikti laiškai ateities kartoms. Ir čia mes matome krūvą gudruolių, kurie žino, kad ši skulptūra yra Šiauliuose. Ir būtent Šiaulių pasirinkimas jums atneša taškų. Dėmesio topas, Justė, Vio, Mikas, LG, FKZ grįžo ir Ritsiva vėlgi atsigavo po nesėkmės su ežerais ir yra 5 vietoje. Pasidalinkite, jei kas yra čiate, kas užima kol kas 50 poziciją. Labai būtų įdomu sužinoti, kas taikosi į tą vietą. Ir važiuosim toliau. 7 klausimas apie Lietuvą, kadangi apie vienus lietuviškus pinigus talonus jau kalbėjom. Pakalbėkime apie dabartinę valiutą, apie eurą. Trumpas ir aiškus klausimas, kurio metu jums reikės atsakyti viso labo taip arba ne. Tai toks teiginys. Lietuva eurą įsivedė anksčiau nei Latvija. True or false? Melas ar tiesa? Prisiminkit, kaip seniai ta Lietuva eurą įsivedė, jeigu dar atsimenate tuos gudžius 2015-uosius. Nežinau, ar kam padėjo pasakydamas datą. Anksčiau ar vėliau? Tai fonas sako tik šypsena. Išspaudė dėl ežerų. Smagu. Taip, 57 žaidėjai pasirinko, kad tai yra melas ir jūs buvote teisūs, kadangi Lietuva įsivedė eurą 2015 metais. O Latvija tai padarė metais anksčiau, 2014 metais, tai gaunasi taip, kad Latvija, o ne Lietuva, eurą įsivedė anksčiau. Nors 9 žaidėjai vis tik galvoja priešingai, bet ateičiai žinosite, kad Latvijai šitoje vietoje mus aplenkė. Dėmesio, klausimai apie Lietuvą baigėsi. Pažiūrėkime taškų suvestinę. Tai grįžom į pradinį tašką. Justė, LG, FKZ ir Ritsi. Mikas su Kesale kol kas dalinasi 4. ir 5. vietas ir taikosi į prizinį top 3-tuką ir jiems iš tikrųjų žiūrint į taškus lieka visai nedaug. O prieš akį dar krūvos klausimų. Keliausime į 2-ąjį žaidimo etapą. 2-asis etapas, kaip ir buvo minėta, yra literatūra. Čia mes matysime 7 labai sunkius mūsų svečio klausimus. O mūsų svečias šiandien, pasitikite audringomis ovacijomis, vertėja, vyri redaktorė Agnė Puzauskaitė. Todėl mes su dideliu džiugsmu kelbėm jos klausimus, linkim visiems sėkmės ir pirmoji jos užduodama užduotis. Iki podiume kažkas tai sako. Ne, Rita, dar neatsisveikint. 50 vieta kažkam tai. Agnė, užduoda mums štai tokius klausimus. Pirmasis, gerbėmieji. Prieš išgarsėdamas šis rašytojas buvo pop dainininkas. Vienas iš jo albumo vadinosi Angelai ir demonai. Kasgi jis toks? Filipas Rotas, Carlos Ruiz Zafon, Dan Brown ar Max Frisch? Kuris iš šių 4 rašytojų prieš išgarsėdamas buvo pop dainininkas? Vienas iš jo albumo vadinosi Angelai ir demonai. Beje, vienas iš jo kūrinių galiausiai taipogi vadinosi Angelai ir demonai. Kadangi jau matau beveik visi suspaudėte, tai galiu šiek tiek pasufleruoti. Ir tai, prieš akis iškyla 45 laimingi žmonės, kurie pasirinko Dan Browną. Ir jūs esate visiškai teisūs, jav rašytas detektyvinių trilerių autorius. Jo vieni žymesnių kūrinių Da Vinčio kodas, Angelai ir demonai, Inferno. Ir tiek ir reikalų. Iš viso jis buvo išleidęs iki savo rašytojo karjeros 2 muzikinius albumus. O čia topas. Tai, Rita ką tik verkė ate topui, štai Rita pakyla į 2 vietą. Kesalė šoka į 3 poziciją, Justė vis dar tvirtai laikosi 1 vietoje. Mikas ir Alvidas kol kas yra už topo linijos.
O štai matome apačioje, kad per 9 vietas į viršų pakilo Martyna Mik. Linkime jai sėkmės ir verčiame dar vieną mūsų svečio Agnės užduodamą klausimą. Dėmesio į ekranus. Dvigubi taškai, pasinaudokite šią galimybę. Garsi 20-ojo amžiaus anglų rašytoja Virginia Woolf mėgo žaisti vieną sportinį žaidimą ir netgi buvo vadinama velnio mušėja. Kaip vadinasi tas žaidimas? Tenisas, kriketas, badmintonas ar skvošas? Velnio mušėja. Virginia Woolf, legendinė anglų rašytoja 20-ojo amžiaus pradžios. Vieni žinomesnių jos kūrinių, tai romanas Kelionė į pasaulį, Naktis ir diena, Jacobo kambarys, Tarp veiksmų, Orlandas. Na, aš tikiuosi, bent kažkas yra skaitėte. Bent vieną iš jos romanų, o teisingas atsakymas šiuo atveju yra kriketas. Jinai buvo užkietėjusi kriketo žaidėja ir netgi ji buvo vadinama velnio mušėja. Beje, mano žaidimuose irgi kažkada buvo klausimas apie vieną iš sportų, tai daug kas vis dar galvoja, kad kriketas ir kroketas yra vienas ir tas pats sportas, tai ateičiai žinokite, kad kriketas tai yra, kaip aš sakau, su perpjauta beisbolo lazda tokia plokščia mušinėjimas, o kroketas tai angliškas aristokratiškas žaidimas su plaktukais, kai tu mušinėji kamuoliukus ant žemės. Žiūrim, kad turim toliau. Justė, Kesalė, Virgilija. Štai turime naujų veidų. Mūsų top 3. Četeriai verkia, kad kažkas tai krenta į 25 vietą iš trečios. Nieko, draugai, viskas prieš aki. Atsigriepsite, verčiu. Trečiai Agnės užduodama klausimą. O ten, gerbėmieji, štai tokie reikalai. Kokiame mieste įsikūręs pats seniausias iki šiol veikiantis knygynas pasaulyje? Londone, Paryžyje, Niujorke ar Lisabonoje? Pats seniausias ir iki šiol veikiantis. Kriketas, matau, su velnio mušimu numušė kažką tai iš prizinių vietų į žemesnes pozicijas. O čia kalbam apie vieną iš seniausių knygynų. Tai knygų mylėtojai, besilankantis tame mieste, būtinai privalo aplankyti tą seniausią pasaulyje veikiantį knygyną. Jis yra labai įdomus. Galėsiu trumpai papasakoti apie jį. Štai mes matome jūsų atsakymo pasirinkimus. Tai yra Lisabona. Ir būtent 1732 metais pradėjęs veikti knygynas Portugalijoje, Lisabonoje. Beje, kas įdomu apie tą knygyną, kad įžengus pro paradinės knygyno duris ir einant iš vienos knygyno erdvės į kitą vis gilin ir gilin, tu pastebi, kad nebėra telefono ryšio, kas yra labai gerai mėgstantiems skaityti. Ten sienos yra iš tiesų labai storos, o kiekvienas kambarys yra netgi dedikuotas kuriam nors garsiam portugalų rašytojui. Tai va tiek žinių apie tą knygyną, kada būsite Lisabonai, būtinai užsukite. Žinoma, jei būsite Londone, aplankykite Big Beną, Paryžiuje, aišku, Eifelio bokštą, matau, rinkosi nemažai žaidėjų, o Niujorką pasirinko vienas žmogus. Niujorke irgi krūvos pramogų. Topas. Kesalė, štai, nurungė visus ir atsiduria pirmoje vietoje, Justė antroje, Virgilija, vis dar laikosi trečioje vietoje. RM ir Picker labai nedaug atsilieka nuo top trejetuko. Žiūrėjom toliau. Agnė susukščia tuoj mum galvą su savo klausimais. Ketvirtasis jos klausimas. Egzistuoja bent 83 vienodai teisingi šio autoriaus pavardės rašymo būdai. Kurios literatūros garsenybės tai pavardė? Dante Alighieris, Edgar Allanas Poe, Williamas Shakespeare'as ar Jeanette Winterson? Kurį iš šių keturių autorių mes galim pavadinti bent 83 skirtingais, ne skirtingais panašiais, bet skirtingo rašymo formatais? Kas šis visame pasaulyje puikiai žinomas autorius? Rinkitės teisingai. Williamas Shakespeare'as, už jį balsavo 34 žmonės ir dabar jie gali džiaugtis. Dante Alighieri rinkosi 21 žmogus. Deja, bičiuliai, buvote neteisus, na nieko nepadarysi. Topas keičiasi, Picker šoka į pirmąją vietą, Kesalė antroje, Justė trečioje. Matome Solerį išnirusi į top 5 ir Virgilija kol kas iš top 3 nukrito į 5 vietą. Na visai neblogai, čia ta literatūra maino visas pozicijas. Aš pamenu praeito savaitę žaidimo, kol iki paskutinės akimirkos beveik nebuvo aišku, kas
finišuos top trejate, tai greičiausiai ir šiandien bus tai. Man patinka tokie jūsų šuoliai tarp pozicijų, o aš tuo tarpu verčiu dar vieną Agnės užduodamą klausimą. Ir čia mes turime dvigubus taškus, pasinaudokite tą galimybę. Jeigu sakytume žmonėms į akis tai, ką sakome jiems už nugaros, visuomenė negalėtų egzistuoti. Kuris prancūzų literatūros klasikas tai yra pasakęs? Marcelis Prustas, Viktoras Hugo, Gustavas Flaubertas ar Honoré de Balzacas? Jei sakytume žmonėms į akis tai, ką sakome jiems už nugaros, visuomenė negalėtų egzistuoti. Labai teisinga frazė. Kuris žymus prancūzų literatūros klasikas yra šių žodžių autorius? Aš būčiau rinkęsis tik tą vienintelį, kažkodėl jisai man ir buvo favoritų favoritas, tai Honoré de Balzacas, jį pasirinko 22 žmonės, nors už Hugo taipogi balsavo 22 žaidėjai. Deja, šie žodžiai priklauso būtent Balzacui. Žiūrime trejetą. Vėl pokyčiai, akivaizdus pokyčiai, jūs te grįžtai į pirmąją vietą, RM antroje, Ąžuolas įsitvirtina trečioje pozicijoje, ponas Pūkas dar nematytas šiandien mūsų tope ketvirtoje vietoje, Mikas penktoje. Na šauniai, šauniai čia ta literatūra taršo jūsų pozicijas lentelėje, tas labai džiugina. Tai ta proga verčiu dar vieną šeštąjį Agnės užduodamą klausimą, dėmesio į ekranus. Rusų rašytojas Levas Tolstojus buvo kone fanatiškas vienos kalbos propaguotojas. Kokia tai kalba? Prancūzų, esperanto, lotynų ar rusų? Kokios kalbos fanatiškas propaguotojas buvo Levas Tolstojus? Argi visi renkasi teisingus atsakymus? Na va, koks įdomus pasiskirstimas, neveltui likę neteisingi atsakymai buvo labai arti tiesos ir parengti taip, kad jūs suklaidintų. Levas Tolstojus buvo esperanto kalbos fanatas ir tai buvo rašyta ne viename straipsnyje. Apie jį ir būtent tie, kas žinojo, arba tie, kam patinka mėlyna spalva, arba tie, kas tiesiog spaudė šį variantą pagal kažkokį išskaičiavimą, kraunasi taškus į savo sąskaitą. Ir mes vėl matom pokyčius. Ąžuolas iš niekur nieko išlindęs jau atsiduria pirmoje vietoje, jūs ten antroje pikar trečioje. Iš tai Aloyzas, Aloyzas kol kas ketvirtoje vietoje. Taip kad aišku, kad nieko neaišku, esmė ta, kad paskutinysis septintasis klausimas iš literatūros srities, kurį mums užduoda Agnė, ir čia jūs galite įsidėti dar taškų į savo sąskaitą. Dėmesio į ekranus. Kaip yra vadinama žodis, kurį skaitant iš galo, atbulai kitaip tariant, jis reiškia tą patį, ką ir skaitomas įprastai. Palindromas, oksimoronas, onomatopėja ar litotė? Na, toks, sakyčiau, iš lengvesnių klausimukų. Keturiai susikaupę tyli, nieks nieko nekomentuoja. Gerai, labai gerai. Tame turė kalbėsime apie geografiją ir istoriją. Galėsite atsitiesti tie, kas galvojate, jog parklupote ties literatūra. O čia mes matome durnių laiptelius, su kuriais ir iškeliausime į pertrauką. Teisingas atsakymas yra palindromas. Palindromas, kaip žinia, tai ir yra žodis arba žodžių grupė, arba netgi visas sakinys ar posakis, kuris skaitomas iš galo reiškia tą patį arba bent jau yra prasmingas. Ne? Tai čia puikiai žinome tą pavyzdį su sula ir alumi, sula ir alus. Taipogi tokie žodžiai kaip savas arba sagos arba sūnus. Posakį tokį ilgesnį atsimenu. Sėdėk užu kėdės, tai irgi iš belenkurios pusės beskaitytumėte, gautumėte palindromą. Torontoitas sako, kad ne tą spalvą paspaudė, o aš tuo tarpu verčiu mūsų topą po 14 klausimų, kol kas lentelė atrodo štai taip. Pikr pirmoje vietoje, Solar antroje, Ąžuolas trečioje, Dita ketvirtoje ir Justė iš pirmos parkritus kol kas į penktąją poziciją. Draugai, keliaujame į 5 minučių pertrauką,
po kurios grįšime ir tęsime mūsų žaidimą. Pailsėkite, užsikaiskite arbatos, atsigerkite vandens ir tuoj pasimatysim.
Na va, ir po pertraukas grįžtume atgal į mūsų žaidimą. Mūsų pokalbių langė, matau, dalinasi žaidėjai, kaip ten jiem puikiai sekasi trintis aplink 50-ąją vietą, spalvotas pasaulis 49-oji, Torontoitas 47-oji, Čiliganka kažkada tai buvo 50-oji, nežinau kokia dabar situacija, bet noriu pasidžiaugti, kad pusę žaidimo įveikėte. Viskas prieš akį, dabar viskas tik lengvės, tie kas yra geografijos ekspertai, tai šis etapas skirtas jums. Septyni klausimai iš šios sferos, geografija ir šiek tiek istorijos. Būkite budrus, atsakinėkite greitai, kaupkite taškus ir dinkite lauk iš 50 vietos, pulkite į top trietuką. Dar ne vakaras, sako Čiliganka. Važiuojam. Pirmas klausimas. Banska Bystrica, Dunajska Streda, Považska Bystrica, Trnava. Kurios valstybės tai miestai? Slovakija, Čekija, Bulgarija ar Egiptas? Taip, istorija Torontoitas yra labai geras dalykas, bet mes čia kažkaip šiame žaidime nusprendėme labai neapsikrauti datomis, tai miksuojame geografiją su istorija. Ateitie žaidimuose šis etapas turės ir kitokių įžvalgų, kalbėsime ne tik apie geografiją ir istoriją, galbūt susiaurinsime kažkur tai temas, kartais išplėsime jas. Istorija kažkam neįdomu, o čia mes matome Banska Bystrica, Dunajska Streda, Považska Bystrica, Trnava. Tai yra Slovakijos miestai, vieni iš labiausiai žinomų Slovakijos miestų, 28 žaidėjai ten yra keliavę. Čekijos pagal sąskambį miestai irgi galbūt skamba panašiai, bet ten tokių konkrečiai miestų nėra. Dėmesio. Topas. Takšt, Pikardita ir Solar. Toks top trietukas, jūs tai ražalas kol kas lipa jiems ant kulnų. Viskas prieš akį, man labai patinka toksai žaidimas, tokia dinamika, toksai komandų mėtymasis. Keliaujam toliau. Antrasis klausimas, su šiek tiek prieš istorijas. Taip, skulptūra pavadinimu Atomium buvo pastatyta 1958 metais pasaulinės parodos proga. Tai geležies kristalo atitikmuo padidintas 165 milijardus kartų. Jis sveria 2,4 tonos ir yra ne tik miesto, kuriame jis yra, bet ir visos šalies simbolis. Klausimas, gerbėmėjai, labai paprastas. Kurioje Europos sostinėje yra štai ši Atomiumo skulptūra? Paryžiuje, Briuselyje, Londone ar Madride? Kas buvote prie šios skulptūros, galite pakelti ranką, pasidalinti įspūdžiais. Milijardus kartų padidinta molekulė. Tai buvo pagrindinis paviljonas 58 metais vykusioje pasaulio parodoje, kuris ir vyko tame mieste, kurį jums reikia įvardinti. Ir tai 58 žaidėjai puikiai žino, kad tai yra Briuselis. Ir šis statinys simbolizavo visų tautų demokratinę valią taikai palaikyti, tikėjimą, progresu techninėje ir mokslinėje srityje, nuo galiausiai optimistinė vizija, kaip naujos ateities technologijos gali pasitarnauti geresniam žmonių gyvenimui. Tas statinys vis dar veikia. Gyvai atrodo įspūdingai, pats lankiausi ten net ne vieną kartą. Tai kas būsit Briuselyje, būtinai nukeliaukite ten. Topas! Čiligankai nepatiko ten. Man patiko ta didybė ir dar šalia tas esantis mini Europos parkas. Jeigu būsite, irgi būtinai apsilankykite ten. Pikardita, Solar, Justai ir Ažalas. Pokyčių, kaip matome, neturime mūsų top 5-tuke, tačiau džiaugiamės už 4 žaidėjus, kurių vardais yra liepsnelės, nes jie atsakė jau 4 teisingai atsakymus ir gali būti, kad juos taip pat išvysime tope. Važiuom toliau. Trečias klausimas. Vėlgi prieš istoriją. Gerai žinomoje Biblijos istorijoje keleivis yra sumušamas, apiplėšiamas ir paliekamas mirti prie kelio. Iš pradžių pro jį praeina šventikas ir levitų genties atstovas, bet abudu vengia sumušto vyro, nuo galiausiai prieina trečiasis ir tą trečią jums reikia įvardinti, kasgi buvo tas trečiasis šioje istorijoje. Kainas, Poncijus Pilotas, gerasis samarietis ar didysis Erodas. Va jums ir istorija. Gerai žinoma Biblijos istorija, kur sumušamas keleivis, įpiešiamas ir galiausiai paliekamas mirti prie kelio.
ateina kažkas ir jam padeda. Kas tas trečiasis, kuris padėjo? Du praėjo pro šoną, o štai gerasis samarietis jam padėjo. Iš ten ir kilęs posakis gerasis samarietis. Tikiu, kad kažkas jį naudojate, vartojate, kai kartais atsitinka panaši situacija. 50 žaidėjai pasirinko šį variantą ir jie dabar trina rankomis, nes iš 50 pozicijos krenta į kokią 46. Ąžuolas iš 5 štai pakilo į 3 vietą, daugiau pokyčių lentelėje neturime, todėl nieko nelaukiant, galime versti dar vieną klausimą. Kur jūsų istorijos žinios apie karus gali atnešti jums dar daugiau taškų? Dėmesio. O, čia ir 2 taškus turime, pasinaudokite progą. Kaip bendrai vadinami Prancūzijos pilietiniai karai, kurie vyko 1648-1653 metais pačiame Prancūzijos Ispanijos karo įkarštyje? Fronda, Bošino, Fulvijos ar Rožių karai? Kaip bendrai vadinami štai šie karai? Tokį pat pavadinimu vadinta ir Prancūzijos visuomenės socialinis politinis judėjimas, kuris tuo laikotarpiu būtent ir veikia, kovoja prieš absoliutizmą. Ir čia mes matome, viso labo 18 žaidėjai žinojo šį faktą, tie karai bendrai vadinosi fronda, fronda šiuo atveju išvertus reiškia svaidyklė. Ir tuo metu tie žmonės kovojo prieš didelius mokesčius, kovojo prieš Prancūzijos karalių Liudviką XIV. Ir va buvo tokie reikalai, tai šitą pavadinimą galite įsiminti, kas ten sakė labai myli istoriją. Tikiuosi, kad pasirinkote teisingai. Rožių karai, kažkas rinkosi rožių karus, rožių karai vyko ne tuometinėje Prancūzijoje, jie vyko Anglijoje, jeigu aš neklystu, tarp dinastijų. Topas. O, štai turim didelių įdomių pokyčių. Solar pirmoje vietoje, Mikas antroje, Ąžuolas trečioje, Rūgius iš niekur nieko, bet atsiduria 4 vietoje, o Pikr iš 1 nukrito į 5. Žiūrėjai faina, man labai patinka toks dinamiškas žaidimas. Keliamės į 5 klausimą, kurį reikės akis įdelbti į ekraną, nes matysime nuotrauką, iš kurios jums reikės išvildenti atsakymą. Ką atvaizduoja šis medis, kurio šaknis išauga Romoje? Visi keliai veda į Romą, Romos imperijos žygius, tektoninių plokščių susidūrimus, koronaviruso plitimą iš Italijos. Ką atvaizduoja šis medis žemėlapyje? Atsakymai pilasi kaip iš gausybės rago. Petriai tyli susikaupė, buvo viski gal geriau ta literatūra buvo, ne? Nepavyko jūs apgauti, 54 žaidėjai pasirinko teisingai, puikiai žinomas visiems posakis, visi keliai veda į Romą, būtent tai buvo atvaizduota šiame žemėlapyje, taip išsiraizgęs medis, 6 vis tik rinkosi Romos imperijos žygius. Na, koronaviruso plitimas iš Italijos, šitą atsakymą su komanda įrašėme tik tam, kad būtų įdomiau, neatitoltumėm nuo šios dienos aktualijų, bet vis tik buvo, kas pasirinko žalią spalvą, nežinau, ar dėl spalvos, ar tiesiog, kad patiko šis atsakymas. Topas. Solar, Ąžuolas, Mikas. Daugiau pokyčių neturim. Mūsų pokalbių langė kažkas sako, kad geriausia tema yra Lietuva. Taip, Rita, pritariu. Apie Lietuvą klausimų mes turėsime kiekviename žinovų klubo žaidime, tai kitą antradienį ruoškitės. O dabar dėmesio, dar viena užduotis šiame etape. 6 klausimas ir šiek tiek priešis turės apie jį. Šis miestas dar vadinamas prarastuoju Inkų miestu. Lietuviškai jis reiškia senasis kalnas. Nuo 1532 visi šio miesto gyventojai paslaptingai ėmė ir išnyko. Klausimas. Koks tai miestas? Palmyras, Memphis, Katmandu ar Machu Picchu? Apie kurį čia miestą yra kalba? Miestas, kuris dar vadinamas prarastuoju Inkų miestu, bet į lietuvių kalbą išvertus, tai reikštų senasis kalnas. Na, o
1532-aisiais visi šio miesto gyventojai paslaptingai išnyko. Failai įvyko. Ir visi puikiai žino, kad tai yra Machu Picchu. 54 žaidėjai pasirinko šį variantą. Ir būtent šiame mieste įvyko tie keisti reikalai. Ir jis vadinamas senuoju kalnu. Dėmesio. Rikiuotė. Solar, ąžuolas, rūgius, pikr, mikas. Tokie tad reikalai. Žiūrim, ką turim. Ką 50-osios vietos nugalėtojai trina rankomis. Tie, kas artėja link pirmų prizinių trijų vietų arba link 50-osios vietos, nepamirškite daryti ekrano nuotrauką, siūskite vaga, projektai eta.vaga.lt, tik tokiu būdu bus patvirtintas jūsų laimėjimas. O dabar dėmesio, paskutinysis klausimas šiame etape. Kuris iš šių ežerų išsidėstęs ir Rusijos, ir kitos valstybės teritorijoje? Čianka, Taimyras, Baikalas ir Ladoga. Vieną iš šių dviejų ežerą jums reikia išrinkti. Kuris yra ne tik Rusijos, bet ir kitos valstybės teritorijoje. Bendras ežero plotas nėra didelis, viso labo 4200 kvadratinių kilometrų. Didžioji dalis yra Rusijoje. 3000 kvadratinių kilometrų. Kurisgi tai ežeras? Ir mes matome, vėlgi, durnių laiptelius išsidėšysius, viso labo 5 žaidėjai pasirinko šį variantą. Tai yra Čianka, ežeras Čianka, kuris išsidėstęs ir Rusijos, ir Kinijos teritorijoje, Heilongjiango provincijoje. Ir kas įdomu, kalbant apie šį ežerą, tai kad šitas ežeras ilgai ganėtinai būna užšalęs, tampa ir žvejybos tokiu objektu, ir tuo pačiu keliu, transportui keliauti. Tai Čianka užšalo lapkričio mėnesį ir iki pat balandžio būna užšalęs tvirtai. Tai tie 5 žinojo, sveikinu juos, o likę 60 keli atsiminsite šį pavadinimą ir žinosite, kad Čianka yra ne tik Rusijoje, bet ir Kinijoje. Kiek susimašiusi, kiek besijokiančių. Labai gerai. To mes čia ir susirinkom. Dėmesio į ekranus. Niekas nesikeičia, tope nei vienas ekspertas nieko nežinojo apie Čianką. Labai gerai, geografija ir istorija šiandien baigta. Šią pamoką baigėte, kažkas geriau, kažkas prašiau, keliaujam į margą pasaulį, 7 klausimai šiame ture. Susikaupkite, būkite budrus, jūs esate labai arti savo laimėjimų, tik vieni arčiau, kiti toliau. Pirmas klausimas. Kodėl kartvelai įlindė į didelius molinius vyno ąsočius, valydami juos dainuoja? Kartvelai kalbam apie gruzinus iš praeito karto pasimokymų. Nes jie labai mėgsta dainuoti, išgėrę vyną jie visada dainuoja, jog aplinkiniai žinotų, kad jis gyvas, ar tokios jų vindarių tradicijos paveldas tiesiog. Kodėl kartvelai, kai balo šiuos, vat matote nuotraukai, vyno ąsočius, įlindė dainuoja? O vynas ten geras. Tie, kas Sakartvele yra keliavę, aš manau, turėjo puikios progos paragauti vyno. Baltą ir raudoną ir kitokį spalvų. Jie vyną geria ne taip, kaip mes pataurę. Jie vyną geria litrais ir valydami tas statines, jie dainuoja, kad aplinkiniai žinotų, jog tas valytojas yra vis dar gyvas. Nes būtent tose moliniuose ąsočiuose yra susidaro vyno garai. Ir kad žmogus neprarastų sąmonės, jam reikia kažkokiu tai būdu vis pranešti, kad jis yra gyvas. Dėl to jie dainuoja. O gal ir dar vinelio būna padarę, irgi dėl to dainuoja. Bet jeigu nedainuoja, tada jau jo kolegos imasi priemonių ir traukia jį lauk. Dėmesio. Kam vynas pakišo koją? Niekam vynas nepakišo kojos. Pona Pūkį atpūką atveda į top 5-tuką. Važiuosim toliau. Antroji užduotis. Suktas klausimas, būkite budrus. Ir čia mes turime 2 taškus. Atsirado ji iš 1000 žingsnių, o sūriame vandenyje yra šiek tiek didesnė nei pagal statutą. Kasgi ji yra? Kometa, mylė, tona ar varčia? O tokie tad reikalai? Sargiai ir lėtai žaidėjai renkasi teisingus atsakymus.
nebus čia tas pats, kas buvo su Čianka. Ne, mylė, visi pasirinko, ne visi, didžioji dalis pasirinko mylė. Su kuo aš jūs ir sveikinu, kodėl čia viskas tai buvo susukta, nes mile passum iš lotynų kalbos išvertus reiškia tūkstantį žingsnių. Na, o suriame vandenyje, tai jūros vandenyje, tai yra nemylė, o jūrmylė, kurią sudaro 1852 metrai. Na, o pačią statutinę mylę sudaro 1609 metrai. Tai va tokios čia buvo gudrybės šiandien sudėliotos. Dėmesio lentelė. Pikr nepaleidžia prizinių vietų, kol kas Pikr yra trečioje pozicijoje ir akivaizdžiai matome, kad tiek tarp pirmos, tiek tarp antros, tiek tarp trečios vietos žaidėjų taškų skirtumas yra minimalus, todėl aš net nebejoju, kad ties likusiais penkiais klausimais dar čia viskas gali apsiversti aukštyn kojomis. Matau, kad Torontoitas kol kas 52 vietą džiaugiasi, tai linkiu toli nenuklysti arba jau šokti iki top trejeto. O jūs, gerbėmėjai, dėmesiu į ekranus. Trečiasis klausimas šiame etape. Etiketo ekspertė Emily Post teigė, jog aplinkinių žmonių simpatijų retai sulaukia žmonės rūkantis tokias cigaretes. Klausimas, kokios tai cigaretės? Prastos kokybės, užgesintos ir vėl rūkamos, svetimos, ar kai vyrai rūko moteriškas cigaretes? Emily Post yra pateikusi štai tokių reikalų, kad žmonių simpatijų mažai kada sulaukia žmonės rūkantis tokias cigaretės. Kokias tokias? Ar mes turim rūkančių? Kelkite rankas. Na va, tai Emily Post teigia, kad būtent žmonės rūkantis svetimas cigaretes susilaukia labai mažai simpatijų. Tie, kas rūko arba kažkada rūkydavo, tai aš manau, žinote tą situaciją, kai iš jūsų bando nusitrešti liaudiškai tariant cigarą, tai tų žmonių nelabai kas mėgsta, o visi kiti atsakymai buvo tiesiog prilipdyti tam, kad jūs paklaidintų, nors aš manau, apskritai rūkimas nepošia žmonių, bet čia yra kiekvieno pasirinkimo teisė, 28 žaidėjai džiaugiasi. O mes žiūrim topą. Solar, Pikr ir Rūgis kol kas top 3-tuke. Ažalas yra išstumtas, ponas Pūkas vis dar penktoje vietoje. Neblogai. Ketvirtasis klausimas. Dėmesio, gerbėmieji. Jis atrodo štai taip. Kaip vadinasi Polo McCartnio muzikos plokštelė, kuri buvo skirta tarybiniams žmonėms? Iš Rusijos su meilė, atgal į SSSR, gimė SSSR ar Britų dainos tarybų žmonėms. Tai Polas McCartnis buvo išleidęs būtent atskirą albumą. Tai buvo jo solo studijinis albumas. 1988 metais ir būtent toks ekskluzyvas tarybiniams žmonėms, kaip jis vadinasi. Atgal į SSSR. Toks yra teisingas atsakymas. Back in the USSR. Toks tikslus, oficialus angliškas albumo pavadinimas. 25 Polo McCartnio fanai pasirinko šį variantą. Tai tiek žinių, čia daug nieko neprikomentuosiu. Matau, kad atsakymų išsidėstimas tikrai įdomus. Top trejetas. Nesikeičia, ponas Pūkas su Polo McCartnio pagalba kyla į ketvirtąją vietą. Sveikinam jį, akivaizdžiai matome pačioje, kad per septynias pozicijas Lėja pakilo į viršų, tai Lėja vis dar gali atsidurti tope, nes prieš akį dar trys klausimai, kuriuos jums reikia įveikti. Dėmesio. Su kuo dažniausiai tekdavo persukti tokias stringančias grotuvose kasetes? Namų sąlygomis, aišku, su kitu galingesniu grotuvu, su mamos virbalu, su pieštuku arba tušinuku, su mažomis žirklutėmis. O čia daug specialistų, ne? 90-ųjų vaikai. Su kuogi dažniausiai, pabrėž dažniausiai, aišku, sukdavom su viskuo, su pirštai sukdavom ir visai prisigalvonim, bet su kuo dažniausiai, tokie instrumentai buvo tie pagrindiniai, kurie eidavo į trasą, norint atlikti šitą darbą. Tai specialistų turim krūvą su pieštuku arba tušinuku, toks yra teisingas atsakymas. Nu, bent jau tas atsakymas, už kuriuos jūs gaunate taškų. Kažkas prisimena tuos laikus, kad užtrukdavo nemažai laiko.
Aš atsimenu, kai su mamos nagų laku dar klijuodavom tas sutrūkusias kasetes, arba jo, kaip kažkas sako, ne į tą pusę persukį, tada vėl reikia atsukinėti, malasi, susimala, bet smagu, kad turime ką prisiminti, ne? Tai žiauriausia būdavo, kai ne į tą pusę susisukė. Tai šiek tiek prisiminėm senus gerus laikus, ar tai padėjo mūsų toperiams, taip, Pikr pakilo į pirmąją vietą ir viso labo 5 taškais aplenkė Soliarį. Dar 2 klausimai lieka, tai pokyčių tikrai turėsime. Linkiu visiems sėkmės. Prieš paskutinę šio vakaro žaidimo užduotis, kur pakalbėsime apie vieną prancūzų psichologą. Alfredas Binet buvo prancūzų psichologas, o jums reikia vardinti, kągi tokį įsimintino mums jis sukūrė. Žmonių archetipus, IQ testą, pirmąjį psichologijos žinyną ar žmonių temperamento tipus. Kągi tokį jis mums sukūrė, kad šiandien mes apie jį kalbame. Septintasis bendrai žaidimo klausimas ir 6 klausimas paskutinėjame ture, tai kai kurie žaidėjai yra labai arti tavo prizinės pozicijos, o Alfredas Binet 1857-1911 metais gyvenęs prancūzų psichologas sukūrė IQ testą, IQ koeficientą, kuris nurodo asmens intelektinių gebėjimų lygį ir dabar pagal jį yra matuojama. Taip, aš manau, čia buvo gal užuomenas Stanfordo Binet testai pradžiai buvo sukurti 1905-aisiais, iš to galiausiai ir gimė pavadinimas IQ. Ir sutrumpintai mes taip ir vadiname IQ testai. Topas. Ąžuolas vis dar bando brautis link 3 pozicijos, jam lieka 800 su trupučiu taškų, o pirmoje vietoje Pikr, antroje Soliaris, trečioje Rugius. Neblogai. Gerbėmiai, paskutinioji, 28 šio vakaro užduotis. Linkiu visiems sėkmės, būkite budrus, būkite greiti ir kadangi keliauti dabar nelabai galime, kaip ir galime, bet nerekomenduojama, skrydžių yra gerokai sumažėję. Pakalbėkime apie oro uostus. Paryžiuje Charlie de Gaulle, New York'e Kennedy'o, Liverpool'e John Lennon'o, Stambule Mustafa Atatürk. O kieno vardu pavadintas didžiausias Italijos oro uostas esantis prie Romos? Leonardo da Vinci'o, Chopin'o, Napoleono Bonaparto ar Franco Josefo Strauso? Kadangi visi keliai veda į Romą, tai pakalbėkime apie tai, kaip pavadintas didžiausias Italijos oro uostas esantis prie Romos. Leonardo da Vinci, specialistų daug. Taip, tikrai taip. Leonardo da Vinci vardu, Chopin'o oro uostas yra Varšuvoje, Napoleono Bonaparto yra Prancūzijoje, Strauso Vokietijoje, Müncheno mieste, o Leonardo da Vinci'o yra ten, kur mum reikia, netoli Romos. Gerai, draugai, ačiū jums, tie, kas tepas lydės, pasimatom kitą antradienį, žinovų klubo žaidimų žaisime iki pat gruodžio vidurio, jie yra nemokami, praneškite savo draugams, perkapsim 100 žaidėjų ribą, didinsim prizų skaičių, o dabar dėmesio, šio vakaro nugalėtojai. Podiumas. Viena knyga ir garbinga trečioji vieta Rugius, audringos ovacijos jam. Antroje vietoje ir 2 knygos Solar ir garbinga pirmoji vieta. 3 knygos iš vagos knygyno Pikr. Tokie ta 3 kaliukai. Ačiū visiems, Ąžuolas ir Ponas Pūkas liko 4 ir 5 vietoje. Ačiū visiems, rezultatus rasite vagos Facebook'o tinklapyje arba žinovų klubo Facebook paskyroje. Dėkite naujienas, siūskite mums pasiūlymus, darykite gražias nuotraukas, skaitykite knygas, gerai leiskite vėstančius rudens vakarus ir pasimatome kitą antradienį. Ačiū ir ate!